Sveikinuosi su jumis iš Kauno geležinkelio stoties ir šiandien kelionė į Šiaulius. Traukinys išvažiuoja į Šiaulius tiesioginis be persėdimų 11:40 ir po 2 valandų virš 2 valandos 7 minutės turiu būti Šiauliuose. Apžvelkime Kauno geležinkelio stotį. Greičiausiai, kad dauguma jūsų žinote šios stoties istoriją, bet šiek tiek priminsiu tokius svarbiausius dalykus apie Kauno geležinkelio stotį. Ir paskui važiuosime į Šiaulius. Dabartinės Kauno geležinkelio stoties veiklos pradžią galima laikyti 1862 metus, kai buvo atidarytas eismas Kauno geležinkelio tiltu. Per abu pasaulinius karus tiltas stipriai nukentėjo, buvo sprogdinamas rusų ir vokiečių armijų. Ne kartą jis yra atstatytas. Štai va tokios yra nuotraukos, yra užfiksuota, kaip tiltas buvo atstatomas ir kada jis buvo susprogdintas. 20 amžiaus tarpukario Kauno geležinkelio stoties svarba išaugo, kadangi Kaunas tapo laikinąją sostinę. 1921 metais iš Kauno geležinkelio stoties išvyko pirmasis greitasis traukinys. Jis keleivius vežė iki Šiaulių, sustodamas keliose stotyse ir užtrukdamas kelyje 3,5 valandos. Kaip simboliška yra, šiandieną važiuosiu būtent į Šiaulius, tik tais jau šiuo metu traukinys nuvyksta gerokai greičiau, net beveik 1,5 valandos greičiau. Bet buvo prieš 100 metų visą tai. Manau, kad traukiniai apie 1939 metus žymiai greičiau važiuodavo iš Kauno į Šiaulius. Antrojo pasaulinio karo metais geležinkelio stotis buvo visiškai sugriauta. Pokariu daug nenaudojimų stoties komplekso pastatų buvo sunaikinta, vykdant naujas statybas. 1953 metais ant senojo pastato pamatų liekanų iškilo naujas stalininės architektūros pastatas. Taip pat labai svarbi data yra 1993 metais, jau nepriklausomoje Lietuvoje, rugpjūčio 31 dieną Kauno stotyje buvo suformuotas ir išleistas paskutinis išvedamosios sovietų armijos ešelonas. 2010 metais prie tunelio atidengtas paminklas ir pastatytas garvežys L0814. Nežinau, ar galima iki to garvežio nueiti ir pasižiūrėti, ar yra priėjimas. Einu pažiūrėsiu, jeigu man laiko užteks. Turiu dar 0,5 valandos laiko. Kauno geležinkelio tunelis pats pastatytas labai seniai, 1859 metais pagal architekto Kerbedžio projektą. Pažiūrėkite, kaip gražiai atrodo stotis, dabar išpuošta eglutėmis, o vidus taip pat yra labai gražiai papuoštas, yra eglė graži ir netgi pianinas, gal ten fortepijonas reiktų sakyti. Tai žmonės, kurie moka, prisėda ir pagroja su juo. Tai aišku, kad filmuoti draudžiama, nežinau, nesuprantu aš šių draudimų. Kada buvau Kazlų Rūdoje, kuris buvo vaizdo įrašas prieš tai išleistas, tai net 2 kartus man draudė filmuoti. Vieną kartą stoties darbuotojas atbėgo ir klausė, kokiu tikslu aš filmuoju. Antrą kartą išlipo Antrą kartą iš lokomotyvo išlipo mašinistas, irgi klausė, kokiu tikslu filmuoju. Pasakiau, kad yra toks kanalas traukiniautojas, prašom užeiti žiūrėti. Tai kaip ir neprieštaravo, tiesiog pasiteiravo, tik tais nežinau, kaip būtų Kaune ar Vilniuje, jeigu apsauginis dėl filmavimo prisikabintų, ar užtektų paaiškinti tai, kad turiu YouTube kanalą traukiniautojas. Toks įdomus lokomotyvas, nežinau, kam jisai skirtas yra. Jūsų tarpe yra daugiau žinovų, tai galite pakomentuoti. Išlikęs yra toks senas namas šalia stoties. Čia galbūt ir gyveno tuo metu, kada stotį pastatė stoties viršininkas arba koks kitas stoties aukštas pareigūnas.
nes darbininkams namai buvo pastatyti toliau, netgi galbūt lygtais už tunelio netgi yra kitoje kelio pusėje. Ir traukinys netrukus išvažiuos į Vilnių. Dar tarybiniais laikais pastatytas viadukas, jo kažkodėl neatnaujina, jis tokius gana labai prastos būklės. Kiek pamenu, laiptai buvo labai aptrupėję, bet va priekyje matau, kad šie laiptai sutvarkyti, tai turbūt jau sutvarkytas. Paskutinį kartą buvau prieš keletą metų, tuo metu dar, kada pandemija buvo, tai jau senokai nesu čia buvęs. Toks yra gražus vaizdas, žiema prisnigta, tai taip atrodo traukinys, kuris važiuos netrukus į Vilnių. Kitoje pusėje yra tunelis, norėjau aš nueiti iki tunelio, bet netiek daug laiko liko ir pagalvojau, kad galiu paskui nesuspėti grįžti. Nelabai žiūrau, kur yra tas lokomotyvas pastatytas, galbūt ten šalia kažkur tai matosi tunelio. Bet man tas keista, kad jį taip toli nugrūdo. Būtų kur kas įdomiau apžiūrėti tokie eksponatai, jeigu jis būtų arti geležinkelio stoties, kaip ir daug kur būna geležinkelio stotyse. Visada šalia būna lokomotyvai, o šis kažkodėl tokioj vietoj, kur netgi negali norintys taip paprastai nueiti ir pažiūrėti. Išvažiuoja traukinys į Vilnių, pažiūrom, kaip jisai nuvažiuos ir aš eisiu jau į savo traukinį. Visada labai smagu man žiūrėti į nuvažiuojančius traukinius ar bet važiuojančius. Kažkas tokio užsifiksavę nuo mano jaunystės dar. Mėgdavau eiti į traukinių stotį ir stebėti traukinius tiesiog, šiaip savo, kad ir niekur nevažiuodavau. Tai toks tas mano pomėgis yra. Traukiniauti, ne tik traukiniauti, bet ir stebėti traukinius. Šis traukinys turbūt ir veš į Šiaulius. Bilietas kainavo 11 eurų ir parašyta, kad yra antra klasė, kad greičiausiai šis traukinys ir bus, kuris važiuos į Šiaulius. Nes jeigu būtų trečia klasė, tai būtų mažiukas traukinukas, toks koks važiuoja į Marijampolę. Vieno vagono traukinukas, o iš Šiaulius turbūt nevažinėja vieno vagono tie traukinukai, bet iš Radviliškio kažkada esu važiavęs į Kauną, tai būtent važiavo vieno vagono traukinukas. Ir aš gerai neatsimenu, ar jisai iš Šiaulių važiavo, ar iš kažkur kitur. Tai gali būti, kad ir iš Šiaulių į Kauną irgi važiuoja tie maži traukinukai, bet šį kartą bus štai šis, manau. Man laikas į traukinį, antras peronas. Šiandien penktadienis, tai traukinys beveik pilnas. Welcome you on board this LPG line service running between Kaunas, Šiauliai. Mano vieta 76 ir aš jums paaiškinsiu, kodėl tokios vietos niekada nesirinkti. Matote kažkokia metalinė dėžė priešais po sėdynėmis, priešais kojas. Vietos kojoms čia visai nėra ir mano pėdos nekokios 45 ar 46 išmieros, o tik 43 ir aš neturiu kur padėti savo kojų. Nežinau, kaip visą kelionės laiką taip reiks važiuoti. Traukinys išvyksta 11:40 laiku ir aš apie nieką kitą negalvoju, tik apie tai, kaip man patogiau įsitaisyti ant šios sėdynės. Dar gerai, kad šalia manęs nėra kito keleivio. Tada būtų tikra kančia šioje kelionėje. Kita stotis Palemonas. Next station Palemonas. Nemėgstu skųstis, bet tokios blogos vietos nesu turėjęs per visas savo keliones traukiniais. Mergina,
kuri matoma smulkesnė, tai jai dar įmanoma ir tokia poza įsitaisyti. Parašykite komentarę, ar jums yra tekę tokioje vietoje važiuoti, ką manote apie tai. Palemonė yra naujas traukinys matomas, nematytas man dar jis Lietuvos geležinkeliuose, gal dar jis nevažinėja, tiksliai nežinau, kas tai per modelis. Jis važinės tarp Vilniaus ir Kauno, gal čia naujas tas traukinys, apie kurį kalbėjo. Privažiavome Jonavą. Kaip ir yra vietų laisvų, bet visur yra bent vienas keleivis, todėl nesinori šalia kažko atsisėsti, iš niekur nieko ne savo vietoje, todėl teks kentėti toliau savo kankinimo sėdynėje, kankinimo vietoje. Toks traukinys, kuris važiuoja tiesiogiai be persėdimų į Šiaulius, būna 2 kartus per dieną, bet jo važiavimo laikas skiriasi, nėra užfiksuotas konkretus kažkoks laikas kiekvieną dieną, viskas priklauso, kurią savaitės dieną važiuoja. Nuo to gali skirtis ir laikas. Su persėdimu Kaišiadoryse galima dar 3 kartus pasirinkti skirtingus maršrutus. Taigi per dieną net 5 maršrutai galimi į Šiaulius. Kėdainiai. Aišku, nėra taip patogu važiuoti su persėdimu, Kaišiadoryse laukti papildomai dar kito traukinio ir lyg tais kaina yra didesnė važiuojant su persėdimu. Kėdainiuose nesu buvęs, matau, tai įdomus miestas, ateityje teks apsilankyti. Yra tokia idėja kuo daugiau įdomių miestų ir miestelių ar net kaimų aplankyti Lietuvoje, kurie yra pasiekiami būtent geležinkeliu. Radviliškis. Esu buvęs Radviliškyje, man patinka šis miestas ir ypač šio miesto geležinkelio mazgas. Daug čia istorijos yra, matosi vagonas restoranas. Gaila, kad dabar tvora užstoja vaizdą, taip pat matyti tremtinių vagonas, o pati geležinkelio stotis man labai graži. Išsaugotas istorijos palikimas. Kai grįždinėsiu šios kelionės, reiks užsukti į Radviliškį. Kita stotis Šilėnai. Next station Šilėnai. Kiek žiūrėjau sustojimus šio maršruto, tai ne visada stoja Šilėnuose. Nuo Radviliškio dažniausiai važiuoja iki Šiaulių be sustojimų. Kodėl skiriasi sustojimai? Vieną dieną stoja Šilėnuose, kitą nestoja. Negaliu pasakyti, tai turbūt priklauso nuo savaitės dienų. Atvykome į Šiaulius. Šiauliai tai yra Lietuvos geležinkelio centras. Šiauliuose susitinka traukiniai važiuojantis iš Vilniaus į Klaipėdą ir iš Klaipėdos į Vilnių. Tai lyg tokia pusiaukelė vidury Lietuvos. Štai tik traukiniu atvykus ir jau keleiviai
lipa į traukinį. Reikia per kitas duris išlipti, nes šios durys susikišę, kad nereiktų stumdytis. Traukinys iš karto važiuoja atgal į Kauną. Šiauliuose jisai stovės tik keletą minučių. O aš jau su jumis atsisveikinu. Ačiū, kad žiūrėjote, ačiū, kad jūs komentuojate. Ir iki kito traukinio. Likite sveiki. Iki.